Sveiki, mėly atmeniškiai ir visi televizijos žiūrovai. Prabėgo vos kelios savaitės ir laidos Ventos Vingiais kūrybinė grupė vėl turi jums naujienų. Akmenės rajono ugnegesių komanda dirba 20 metų. Ko tikisi ateityje? Kita tema. Akmeniškiai mini Simono Daukanto 225-asias gimimo metinės. Šis ruduo Akmenės rajono ugnegesių komandai ypatingas. Lygiai prieš 20 metų naujai įsteigta ugnegesių gelbėtojų komanda savo veiklą pradėjo nuo nulio. Teko statyti padalinius, remontuoti tarybinę techniką, burti kolektyvą. Iš tiesų, kolektyvas gražus yra. Per 20 metų susicementavęs, daug dirbė. Dalis žmonių jau išėję yra, vieni užtarnauta poilsį, kiti kitus darbus. Apie 37% yra likę nuo pirmų dienų dirbę. Tai dar iš viso jaunų yra ir metus dirbę, ir du, ir kažkiek daugiau. Visiems noriu palinkėti sveikatos, asmeninės laimės. Šaunuoliai yra. Per tą 20 metų tie, ką nepadarė čia, sukūrėm mes, man, nu, kaip garbė buvo su jais dirbti ir malonumas, kad gavom kurti ugnegesybą savivaldybės nuo pat nulio. Tai tas dabar pasižiūrėjus iš 20 metų per prizmę, tai tikrai malonu ir gera, kad tiek daug padarėm. Į šventinį vakarą visi Akmenės krašto ugnegesiai ir svečiai susirinko pakilėti. Šiandien ta diena, kuomet jiems skamba padėko žodžiai ir teikiami apdovanojimai už sunkiausias darbo minutes, gelbėjant žmonės ar jų turtą. Palinkėčiau pirmiausia visiems sveikatos. Aišku, palinkėsiu, kad visi darbai vyktų sklandžiai, kad daugiau uždirbtų pinigų. O pasitikėjimą ugnegesiai visi visuomeniai turi didelį. Mes dabar patys apklausas matėm, 91% yra. Tai to pasitikėjimo turi ir palinkėsiu, kad tą pasitikėjimą jie pateisintų. Tai va tas svarbiausia būtų. Ir toliau tarnautų žmonėm, visuomeniai, bendruomeniai, Akmenės. Tai va tokie palinkėjimai būtų. Na, iš tiesų, tokia profesija yra daugybę metų ir turbūt bent jau Lietuvoje, ar ne šimtmetį, tik tai pasitinkanti yra ir tokios kaip įstaigos. Kiek yra svarbu mums šiandien būtent ugnegesiai, gelbėtojai, mūsų šiandieniniam bėgime, tiesiog kasdienybė? Aš noriu pasakyti, nebereikalo ugnegesiai turi tą pasitikėjimą. Be jų mes matom, galbūt nebūtų kam ir gelbėti ir avarijose, ir gaisruose. Mes kiekvieną minutę ugnegesiai ateina į pagalbą. Tai tokia profesija labai svarbi ir už tai žmonės ir pasitikėjimą turi. Tačiau Akmenės krašto ugnegesiai net ir budėjimo laiku nesėdi rankų sudėję. Jie lanko mokyklas, kalbasi su gyventojais, rengia prevencinės akcijas. Tai džiugu, kad jie dirba, kad jie yra. Aišku, jie visada įvairios reformas pučia, nupučia. Bet aš manau, kad mūsų tarnyba, jinai laiko vėliavą gerai, žmonės pasitiki, aišku, daug dirbo prevencinio darbo, kai padeda mum tos pačius detektorius, mes dabar įdeginėjom detektorius jau senai, gal prieš 3-4 metus, valo kamenus, ta prasme, jie atlieka ir tokį socialinį prevencinį darbą, kuris irgi labai yra svarbus mūsų bendruomeniai, visuomeniai, plačiaja prasme, visam Akmenės rajonui. Anot ugnegesių vadovo, ne kiekvienas gali būti ugnegesių gelbėtojų. Toks darbuotojų atsidavimas savo darbui – žmogaus pašaukimas, sako Vladislavas Balkauskas. Štai Petras Janulis ir Leonas Narštys ugnegesiais pradėjo dirbti dar iki Akmenės rajono ugnegesių komandos įkūrimo, o šiandien, girdėdami aplinkinių padėkas už jų darbą, džiaugiasi. Jaučiam pasitikėjimą žmonių, vadovų. Norim toliau eiti, toliau gelbėti žmonės, daryti gerus darbus. Kiek žinau, jūs pasirinkote tą profesiją būtent eidamas tėčio pėdomis, kokia tai istorija? Nu taip, tėvukas dirbo gaisrininkų dar kolūkio laikais, kai buvo po to 92 metais ir mes atsikūrus Lietuvai pradėjom dirbti. Kartu pradėjom dirbti 92 metais.
sausio mėnesį. Noras padėti nelaimės ištiktiems žmonėms per tuos 20-mečius jų atvedė ne vieną ugniagesį į šį kolektyvą. Nemažas būrys yra ir savanorių, kurie taip pat papildo ugniagesių gretas. Didelė dalis pašaukimas, turbūt žmogus nori ir šiandien vieną savanorių priimsim, kuris jau 2 metai parašęs man laiškelį, kad aš noriu būti savanoris, o jeigu galėsiu ir ugniagesys kažkada. Matomai žmonės nori, pradžioje galbūt 99 metais didelė dalis neturėjo darbų, buvo ūkininkavo, darbų nebuvo, tai kaime tai toks vienintelis darbdavys buvo, kur grandis kūrėsi. O dabar daugiausiai ateina žmonės jau iš tikrųjų norinti šitą darbą dirbti. Šventinio vakaro metu į ugniagesių savanorių gretas priimtas ir rajono meras Vitalijus Mitrofanovas. Jam įteiktas savanorio pažymėjimas. Už tokį pasitikėjimą meras, tardamas padėko žodžius, ugniagesių prašė nepamiršti jo ir būtinai pakviesti gesinti gaisrų ar padėti gelbėjant žmonės. Iš tikrųjų, nemažai vyksta gyvenime situacijų, kurių tu negali numatyti ar žinoti. Ir sakykime, gaisrininkai, tai yra tam tikras lomas žmonių, kaip aš sakau, gal ko gero iš tokių jau senų kartų ateidavo, kad tai yra tam tikra bendruomenės dalis, kai kunigas, mokytojas, vaistininkas ir gaisrininkas, kurie, sakykime, sutelkdavo žmonės, kurie turėdavo tam tikrą pasitikėjimą ir mes matom, kad šiandien prieš gaisrinės gelbėjimo ta visa tarnyba Lietuvoje turi pačią didžiausią palankumą žmonių, pasitikėjimą didžiausią. Aišku, tai yra užtarnauta per ilgą laiką ir manau, šito pasitikėjimo laipsniui kažkiek tai prisideda ir mūsų Akmenės prieš gaisrinę gelbėjimo tarnybą, kuri įkurta jau prieš 20 metų. Gaisrininko profesija skaičiuoja 100 metus. Pirmieji pamokymai apie priešgaisrinę apsaugą Lietuvos gyventojus pasiekė dar 19 amžiaus pradžioje. Net nuo Romos imperijos laikų ugniagesiai buvo reikalingi. Net žinome, kad miestai išdegdavo visi iki pamatų ir buvo, reiškia, legionieriai, kurie ėjo kariavo kartu ir kartu gynė tą Romą nuo gaisrų. Paimkime Lietuvos mūsų nepriklausomybės pradžią, kur irgi gaisrus irgi gesino patys tie bendruomenė organizuota ir mūsų tie pirmieji gaisininkai, savanoriai, jie kartu atlikinėjo, patikėkit, ne tik reiškia gaisrų gesinimą, bet atlikinėjo ir, žinom, kai buvo ne policija, bet milicija ir jie saugojo gyventojus nuo vagysčių, gaudydavo ir vagius ugniagesiai už tai, kad buvo jie organizuota tokia organizacija, vieni iš padoriausių žmonių, kurie sąmoningiausi buvo ir, reiškia, turėjo garbę tokią ir pareigą saugoti ne tik žmonės nuo gaisrų, bet ir nuo kitokių nelaimių. Tuo tarpu patys ugniagesiai gelbėtojai sako, kad reikia ne tik mokėti atsargiai elgtis ugnimi, bet ir su ja susidraugauti. Nebijoti ugnies, būti drąsiam. O kaip reikia susidraugauti su ta ugnė? Nu, kartu mylėti tą ugnį ir kartu ją gerbti ir kovoti ją. Kokias klaidas dažniausiai žmonės padaro, kad kyla nelaimė? Visų pirma, laiku nepastebi. Ir gal sudėlce neiškviečia ugnikis, pagalba centrą neskambina. Pradžioje tiek. O po to jau ugnikis atlieka savo darbą. Svarbiausia tai yra pareigingumas, atsakingumas. Atsakingumas turėtų būti už save, už artimą. Neveltui sako, artimui pagalba Dievui garbė, tai va tas ir yra, kad pareigingumas, atsakingumas ir drąsumas gal irgi turėčiau pasakyti. Ne kiekvienas gali turėti drąsos lysti į ugnį karštą ar dar kažką. Tuo tarpu Akmenės komandos vadovas pasakoja, kad kurti ugniagesių struktūrą ir infrastruktūrą Akmenės krašte buvo nelengva. Tiesa, sumanus ir darbštus kolektyvo nariai kiekvienoje situacijoje randa išeitį. Tačiau šiandien ugniagesys gelbėtojas turi turėti daug žinių, kurias reikia pritaikyti ne tik gelbėjimo darbuose. Jeigu tik kalbant siaurą tą profesiją tokią ugniagesio, tai iš tikrųjų ten tų žinių reikia, daug reikia. Reikia ir pasiskaičiuoti, ir mokytis, ir skaityti, ir žiūrėti, ir mėgti visą šitą. Bet mūsų ugniagesis yra daug platesnis.
Jis nuo pat nulio savo grandis, ypatingai aglonų ir kruopių statymę nuo nulio ant plyno lauko. Jie buvo ir statybininkai, ir mūrininkai, ten ir tinkuotojai, ir betonuotojai, ir dažytojai, ir suvirintojai. Tai nes norėjosi, kad gyventi būtų buitinės ir darbo sąlygos būtų geresnės, nu mes šiandien tą turime pasiekę. Praėjusiais metais kolektyvas ir organizacija išaugo į savo gretas priėmusi Akmenės grandį. Anot vadovo, šiandien gaisrininkai gelbėtojai yra pasirengę bet kokiai nelaimiai, bet kuriuo paros metu. Anksčiau turėjom tris ugniagesių grandis, tai Kruopiai, Papilė ir Aglona kažkaip pakraščiai buvo, o jau antri metai turime dar ir senąją Akmenę. Šiaulių prieš Gersinį gelbėjimo valdybą perdavė, tai dabar praktiškai visą rajoną esam padengę, mum talkina, išskyrus Naujosios Akmenės miestą, kur yra sukarinta komanda, jie čia daugiausiai tą pusę žiūri, bet jeigu reikia, su pagalba visur važiuoja. Pirmą tokį smūgį, pirmą tą bangą ugnies užgesinti, visada dabar jau mūsų ugniagesiai visame rajone įsiplėti esame ir todėl jaučiame didelę atsakomybę, kad turi būti ir mašinos paruoštos, ir patys pasiruošę, ir priešgaisrinė visą įrangą sutvarkyta, kad galėtumėm tik gaisrui kilus išvažiuoti. Ugniagesių vadovas sako, kad bene geriausia dovana šio šventės proga būtų technikos atnaujinimas ir ne valdžios pažadai, o realūs sprendimai. Po kol kas pasigirti techniką gerą negalime, turime tarybinę dar po kol kas, bet ji tikrai neblogiau eina, kaip anksčiau, kad kiek gali tarybinė technika eiti sovietinė, tai ji yra suremontuota, sutvarkyta. Na, manau, kad ateina laikas jau pradėti vieną kitą vakarietišką mašiną gauti ir kad ugniagesių darbas palengvėtų. Skiriasi, ar važiuodavom anksčiau žiguliais, ar dabar audinę važiuojam, tai ir tas pats ir ugniagesių mašinos. Na ir be abejonės, kiekvieno gimtadienio proga svajojam apie ateitį, apie planus, nežinau, apie... Na, kabutėse galima pasakyti apie dovanas, tai ko laukiat ateityje? Nu, laukiam, kad valstybė atsižvelgtų į duotas savivaldybė deleguotas prieš gaisrinės saugos funkcijas ir finansuotų reikiamai pagal metodiką paskaičiuotą. Dabar praktiškai kasmet nedagauna apie 100 tūkstančių mūsų komanda negauna eurų lėšų. Tai yra dideli pinigai, čia padėvėtas dvi mašinas net ir tris galėtų nusipirkti. Ir kasmet liktai mažėja šiek tiek tas atskirtis, bet po kol kas neturime finansavimą. Vladislavas Balkauskas įvardė ir dar vieną problemą – nedidelius darbuotojų atlyginimus. Tačiau tai ne tik Akmenės krašto problema. Vadovas sako, kad akmeniškiai nuolat ieško įvairiausių galimybių savo laisvą laiką išnaudoti produktyviai. Ir tik todėl ugniagesyva daugeliui širdžiai mielas darbas. Dar viena tokia, iš tiesų tai dar viena problema, kad iš ugniagesio darbo žmogus beveik nepragyvena. Jis kas trečią parą dirba, atlyginimas nėra jau taip palyginus didelis, čiučiut už minimumą, tai vis tiek turi kažkokį verslelį dar ten. Vieną, antrą, trečią dieną tas laisva, jas namuose kažkur, vieni mašinas remontuoja, kiti žemės ūkį dirba. Žodžiu, kad vienas ugniagesys būtų ir jis niekur kitur nedirbtų, nėra. Praktiškai visi dirbo po 2-3 darbus, kad galėtų šeimą išlaikyti patys save. Na, manau, kiek suprantu, ir tasai jo profesija traukia ugniagesio. Jeigu iš kitų pareigų jis užsidirba pinigėlį, tai čia kažkokį malonumą daugiau jaučia. Aš svajoju, kad būtų ugniagesiai, orus ugniagesys, kad jis galėtų laisvų nuo darbų mokytis, sportuoti, skaityti,
kilus problemai išvykti gaisrą, pailsėjęs, su nuotaika. Ugniagesių vadovai pasakoja, kad šiandien jaunimas ugniagesio gelbėtojo darbą renkasi retai. Ir tokį sprendimą jie dažnai priima tik dėl nedidelio darbo užmokesčio. Pirmiausia, jaunimui vėl matom motivaciją, kad dabartinė ir karta kaitos, ir Z kartos, ir visą vadinam. Jie nori iš karto turėti viską, atlyginimą, reiškia gerą darbą, namus, butus, viską, bet viskam reikia užsitarnauti ir užsigyventi. Va tas yra, jie matot, emigracija didelė ir nepaslaptis ir jaunų darbuotojų. Įsidarbina, net gražina už ugniagesio gelbėtojo mokyklos mokslus, išvažiuoju į užsienį, tai tą turim problemą. Pirmiausia, tai vėl atlyginimai. Jeigu nors atlyginimai, aš galiu pasakyti, gerėjo pas mus. Ir paskutiniais metais, o dabar jaučiam ženklų padidėjimą. Tai aš palinkėčiau, kad jaunimas darom agitaciją, raginam tuos jaunuolius, kad ateitų. Nepaslaptis dabar net irgi taip atsiranda, kad policijoje tą matom problemą, kad moterų dabar ir daug policininkų. Patikėkit, atsiranda ir pas mus, reiškia, vaikinam galbūt per mažai atlyginimai. Mergaitės ateina mokintis ir ugniagesiem, tai irgi tą turim. Akmenės krašto ugniagesiai pasakoja, kad kartais gelbėjant kitus, į pavojingas situacijas patenka ir patys. Todėl visus žmonės kviečia saugoti ne tik savo turtą, bet ir sveikatą. Visų pirma, sveikata. Namą galima atstatyti, žmogaus ne. Todėl ir saugomis. Na, o jūs esat patekęs taip, kad reikėjo gelbėti savo jau gyvybę? Buvo tokių pavojų, kad balionas sprogo, bet ne toj vietoj buvau viskas gerai. Arba kopėčios virto visą sieną ventoj, kai maitinis pastats pavyko pasprūkti. Būtų prispaudę, gal nebūtų manęs čia. Visko būna. O palinkėtumėte savo kolegoms, kurie taip pat kartu su jumis švenčia šiandien štai tokį gimtadienį? Palinkėti sveikatos. O kartu, kad nebūtų gaisrų. Kai gaisrų nėra ir žmonės turtėja, valstybė turtingesnė. Šventinio vakaro metu ugniagesiai priminė gyventojams, kad vos tik pastebėjus bei įsiplieskiančią ugnį, nedelsiant skambintų bendruoju pagalbos telefonu 112 ir kviestų juos. Tuo tarpu Akmenės rajono meras ugniagesiams linki kuo mažiau gaisrų ir nelaimių. Na čia žinot, kaip tik ko gero tas palinkėjimas toksai įdomus turėtų. Kuo mažiau gaisrų, tuo mažiau ir darbo. Tai tiesiog ir palinkėčiau, kad mylėjai, kad jums nebūtų darbo, kad iš tikrųjų mes susitiktume dažniau per tokias šventes, kad tas darbas, kuris dažniausiai rezultatas tai yra į kažkokias nelaimės, kad vis dėlto daugiau tų būtų linksmų akimirkų, daugiau šypsenų. Ir svarbiausia, ko gero pats svarbiausias, kada jūs išvykstat į įvykius, aš visada suprantu ir suvokiu artimųjų ir šeimos, kad jūs grįžtumėt sveiki, stiprus, nesusižeidę ir laimingi, ir kad jūsų šeimos būtų laimingos. Šį rudenį minimos lietuvių istoriko, literato, kalbininko, švietėjo, tautinio gimimo žadintojo ir pirmosios Lietuvos istorijos parašytos lietuviškai autoriaus Simono Daukanto 225-osios gimimo metinės. Akmenės rajone Papilėje, kur paskutiniuosius savo gyvenimo metus praleido Simonas Daukantas, vyko šios sukakties paminėjimo renginių ciklas. Tas akstinas buvo, kada dariau prieš 10 metų knygą apie Papilę, mūsų monografiją šioje veršinės serijoje. Tai ten buvo labai daug tokių straipsnių surinkti, 9 straipsnių, čia galėtų būti atskira knyga, bet ir aš anksčiau daug ant aš žiūrėjau. Tiesiog aš esu 19 amžiaus istorikas, galbūt net gyvenu tame 19 amžiuje. Po parengto kalendoriaus, kurį išleido metų pabaigoje, kilo mintis Simono Daukantą perteikti per epochą. Nes vien tik tais dabar kalbėti apie jo darbus ir neryšti su epocha, tuo pačiu ir Rusijoje, ir giliau žvelgiant į Europą, yra jau asmenybė, yra jau galbūt jaunimui sunkiai suvokimo. 2018 paskelbti Simono Daukanto metais, tačiau tai, kad šios asmenybės įamžinimas būtų paskelbta šių metų atmintinų renginių programoje, susirūpinta vos prieš metus.
Čia irgi galbūt būtų visa istorija. Žinau, kad buvo prašoma dėl metų steigęs ir istorijos institutas buvo pateikęs, bet tačiau jie nieko daugiau nedarė. Kai atėjo spalio mėnuo, tada pasiaiškėjo, kad niekas nieko nedaro. Ir kai aš pradėjau domėtis, paaiškėjo, kad niekas ir padaryti nieko negali, nes 225 nėra atmintinių dienų sąraše. Reikia keisti įstatymą. Tai tada aš rinkau parašus, rinkau daugybę parašų, jie buvo pristatyti į Seimą tie parašai, ir vis tik reikalas išjudėjo ir tada jie pakeitė įstatymą. Bet viskas siaubingai lėtai užsitęsė. O kai vyko svarstymas, vėlgi tai prasidėjo kalbos, kad mes nieko nespėsim, programos neparengsim. Jie buvo teisūs, tikrai programa nėra parengta ir nebuvo spėta jos parengti. Tačiau, ar kai buvo išleistas kalendorius, knyga, tai vadinasi kalendorius knyga, tuo pagrindu buvo, kad pagrindas jau kažkas tai daroma ir buvo prabalsuota. Žinoma, nebuvo nei programa sukurta, kaip mes įsivaizduojam, nei lėšų skirta, nei kažkokių tokių masinių renginių. Simono Daukanto gimimo metinėms surengtų renginių cikle moksleiviai, istorikai, vietiniai akmeniškiai ir dvasininkai prisiminė šį nepaprastą žmogų, kuris carinės Rusijos pavergtoje Lietuvoje žadino tautos savimonę. Pirmasis lietuvių kalba parašė lietuvių istoriją ir kurios sukurtų žodžius tokius kaip laikrodis, vietovė, prekyba, vaistininkas, būdvardis vartojami iki šiol. Pirmiausia, Simoną Daukantą būtų galima įvardinti kaip vieną iš tautos patriarchų, kurio mintyse kilo naujos nepriklausomos Lietuvos idėja. Kai buvo okupuota Lietuva carinės Rusijos, tokios idėjos buvo ne tik pavojingos, bet jos neturėjo tarsi ateities, o vis dėlto jis buvo vizionierius ir suformavo ne tik tai pagrindus tautinės tapatybės, bet taip pat ir kalbos ir nesakyčiau lietuviško mąstymo, lietuviškos savasties. O ką jau kalbėti, kad net kūrė ir žodžius, pavyzdžiui, laikrodis, žodis yra Simono Daukanto, mes apie tai nesusimastom. O šitie dalykai iš tikrųjų yra jo palikimas, kad mes turime taip pat ir Lietuvos nepriklausomą valstybę. Tai jo vizijos, jo padrasinimas ir jo gyvenimo darbas. Istorikų pranešimuose moksleivių teatralizuotose miniatūrose akcentuoti pagrindiniai Simono Daukanto gyvenimo etapai ir darbai. Istorikė Vida Gerinkienė savo pristatymė Simonui Daukantui 225, laikas ir asmenybė išsamiai pristatė svarbiausių Simono Daukanto sutiktų žmonės, dokumentus, leidinius. Tai toks pirmas bandymas, tačiau toks vizualus bandymas, čia va to pačiai matosi reiškiasi kelias, kurias sėjo viršui medžių viršūnės, kurias mes galim žodžiu kaip atminimą susieti su jo atminimu, kiek mes paėgėm universitetas, aišku, vat, imperinis simbolis Sankt Peterburgas, šventasai Petro didžiojo paminklas šalia yra pastatas valdančiojo senato, kuris dirbo Lietuvos metrikos archyve. Na, žodžiu, tokie liktai taškai sudėti. Vat, žodžiu, čia pirmajame stende yra kaip ir jo gimtinė vaizduojama, čia yra aiškus gimtinės jo kalviuose vaizdai ir linkimuose jo paminklo amžinimas. Mes matome vienintelį autentišką portretą, manoma, kad daryti yra Sankt Peterburgė. 1850 metais jam pačiam pozuojant, matome gražų, elegantišką vyrą. Originalas saugomas yra Lietuvių literatūros ir tautosakos institute, taip pat kaip ir Valančiaus. Čia vaizduojamas pakankamai sudėtingas įvairiom prasmėm, todėl kad gimsta Lenkų romantizmas, va štai matosi Pranciškos Malė, tai yra Adomo Mickevičiaus pirmas tomas poezijos išleistas, aplamai pirmas poezijos rinkinys ir skirtas draugams ir vienas iš jų Pranciškus Malevskis. Tai vat Pranciškus Malevskis matome tų nuotraukų, artimiausias Adomo Mickevičiaus draugas. Ir vat taip likimas sudėliojo, kad jų vat profesorėje būdų, kurias pažinojo Lelevelis ir Nasevičius, taip sudėliojo jų likimas, kad jie, žodžiu, Simonas Daukantas dirba vėliau pas Pranciškų Malevskį, o Pranciškus Malevskis įvairių būdų, rašoma, kad labai sudėtingomis aplinkybėmis įsidarbina šitame Lietuvos metrikos archyve ir savaime aišku, jis kviečia pas save dirbti baigusius Vilniaus universitetą. Kada išėjo tos knygos, kuris rašo savo būdę, kad jisai rašo dėl motino, kuris nori savo vaikams ką paskaityti, neturi iš ko. Tai vat tuo metu manoma, kad veikia ir žemaičių sąjūdis, kur, sakysim, Simonas Sastanevičius į savo odėje žemaičių rašo veizik svietė nusiminės, kai šešiaurį atsitiko Lietuvos senos giminės išnykime sveikos liko. Čia ko gero laikotarpis yra pats sudėtingiausias ir čia vat Rygos laikotarpis, Sankt Peterburgas
Peterburgo laikotarpis, bet matome, dešinėje pusėje yra valdantysis senatas buvęs, kairėje pusėje sinodo pastatas ir yra priekyje aikštė Petrui Didžiojam, paminklas Petram Didžiojam, kuris simboliškai jau simbolizuoja, kad carinėje Rusijoje buvo pakankamai sunku istorikui dirbti. Po Sankt Peterburgo jisai apsirgęs, iš tiesų tai manoma, kad labai jam sušlubavo sveikata, jis grįžta Lietuvą, kurį laiką bastosi, o paskui apsigyvena filialė, žodžio domo Zavaskio knygyno filialė, įsteigta Varniuose, o tą filialą įsteigė Motiejus Valančius. Ir kurį laiką jis gyvena tame filialė, turi labai daug tikslų, bet gal ne viskas taip lengvai vyksta gyvendinamas. Nu, Zavaskio knygynas tuo metu išleido jo Pašarinės žolės, tuo metu gyvena su Valančium, bet jisai turėjo labai daug sumanimų, steigti akademiją ir panašiai, greičiausiai, kad tai ir būtų galėję tie dalykai vykti, bet tai sukilimas atėjo taip pat, nebuvo galima nieko gyvendinti. Bet va, čia yra visiškai, taip sakant, pas mus ir žinomas, gal ir nelabai žinomas dalykas, vat būdas išleisti senovės lietuvių, kalnienų ir žemaičių. Pavardė, kaip ir visi jo kūriniai, Slapyvardė, Jokūbas Laukys, išleistas 46 metais, o štai 55 metais tas būdas buvo iš naujo perskaitytas ir čia yra bylos viršelis, kur buvo tas būdas vėl analizuojamas, buvo ieškoma Laukio, buvo greitai susigriebta, kad Laukio nėra, o paskui nustatyta, kad kažkoks tai Kontautas gyvenęs pas Valančių, o dabar gyvena esai Kuršo gubernijoje. Tai matome, vyko didelė paieška ir žinoma, jis turėjo ramybės dėlį išsikraustyti iš Zavaskio kreginų, ne dėl kokių nors tarpusavio nesutarimų, o dėl to, kad būtų ramiau. Na ir čia jo gyvena Petras Smuglevičius, tai yra giminės Pranciškos Smuglevičius brolių sūnaus, kuris įsinuomoja dvarą ir vėl galvoja steigti laikraštį, steigti kažkokias tokias mokslo žydinių, daugybės sumanimų jie turi, tačiau, žodžiu, šitai visą nepavyksta, nes artėja sukilimas ir, žinoma, jie turi sukilimas, viskas sutrukdo. Tai būtent Simono Daukanto palikimas. Vat pirmasis, kuris jis suranda, apie jau rašė, Šliupas, ten dar kiti buvo galbūt rašė, bet pirmasis, kuris suranda, kaip mokslininkai pripažįsta, kaip vienas iš didžiausių Lietuvos mokslininkų. Pats pirmasis tai Eduardas Volteris. Eduardas Volteris buvo privadocentas Sankt Peterburgo universiteto ir štai jis domėdamasis lietuvių kalba 1886 metais važiuodamas per Lietuvą, greičiausiai kardavainis Silvestravičius jam nurodo Kivilius, jis atvažiuoja Kivilius ir randa jo didžiulį palikimą ir Silvestravičius surašo visą sąrašą, kokie yra kūriniai likę, o tada, žodžiu, jisai pasiima šitą jo istoriją žemaitišką, nuveža į Piterį ir ten buvę studentai pasi, kurie lankydavosi Piterio Eduardo Volterio bute, pradeda perrašinėti, nes perrašinti. Ir tuo pagrindu išėjant senovės Lietuvos pavadinta Lietuvos istorija, bet iš tikrųjų čia yra žemaičių istorija, tik yra pakeistas pavadinimas. Paskutiniuosius savo gyvenimo metu Simonas Daukantas praleido Papilėje. Mirė sulaukęs 71-erių, čia ir palaidotas. Jis buvo mokslininkas pirmiausia ir įsigilinęs į tą didžiulį paveldą Lietuvos pamatė, kiek reikia padaryti ir kiek reikia dirbti, kad turėti rezultatą savasti Lietuvos nepriklausomybę. Tai matydami dvasininkai jo mastą, užmojus, jie jį saugo ir globojo, dėl to, kad tai sutapo ir su Motiejaus Valančiaus svajone turėti valstybę. Ir globa šito žmogaus buvo, manau, nepaprastai didelis ir geras sprendimas iš dvasininkų pusės, kadangi taip dvasininkija prisidėjo prie Lietuvos nepriklausomybės. Mūsų toks tikslas buvo, žodžiu, ne tai, kad viską parodyti, bet tai, kad, pavyzdžiui, žmogus susidomėtų, kad jisai paskui pagalvotų, aha, aš tos mes nežinau, man reikia susidomėti, aš, pavyzdžiui, šitų dalykų nežinau, kas yra, man reikia paskaityti. Tai buvo to tikslas biškai švietėjiškas. Aš labai džiaugiuosi, vat ir Papilė, ir Vilniaus gimnazija Papilės, tai yra Simono Daukanto, ir visas vietovės, kur važinėjau, jie daro tą, ką gali iš vidaus, grina vis tiek žmonės yra sujudinti ir aš manau, kad tas judesys turbūt dabar taip greit nepraeis, jis gali tęstis toliau, o tada mes Daukantą skaityti galim iš naujo. Simono Daukanto gimimo metinių paminėjimo iniciatoriai sako, kad reikia paskatinti Lietuvos visuomenę, ypač jaunimo, domėtis Simono Daukanto palikimu, jo aktualumu šių dienų žmogui ir valstybei. Tai yra to laikotarpio pati iškiliausia asmenybė, kuri 15 metų dirbo absoliučiai visose Lietuvos reikalingose srityse. Ir Lietuvoje tikrai turėjo būti paminklas, labai
obelis, kaip pirmą Lietuvos istoriją, lietuvių kalba tada, kada visi skaitė, kad lietuvių kalbos nėra, tauta nyksta, kad mes visi ant išnykimo ribos, o štai va lietuvių istorija. Na, žodžiu, ir aš labai džiaugiuosi, kad šiuo metu atsiranda daug naujų mokslininkų, kurie tyria Daukantą iš naujo. Čia yra labai džiugu. Minint Simono Daukanto 225-aisiais gimimo metinės, specialiai parengta kilnojamoji ekspozicija šį mėnesį keliaus į Sankt Peterburgą. Įvairūs renginiai vyks ir mūsų šalies mokyklose.